Ar žinote, kad Kauno valstybinė filharmonija yra įsikūrusi buvusiuose Teisingumo ir Seimo rūmuose? Pastatą skirtą specialiai valstybės institucijoms suprojektavo garsus inžinierius architektas Edmundas Frykas. Tarpukariu šiuose rūmuose vyko Klaipėdos krašto pronacistinių organizacijų veikėjų teismo procesas, kitaip dar vadinamas Saso ir Noimano procesu. Čia perskaityti nuosprendžiai turėjo didelę įtaką Lietuvos ir Vokietijos tarpusavio santykiams bei tolesniai Lietuvos ūkio raidai. Atsiversk ir sužinok daugiau istorijų. Kauno diena.